aišku, malonu, kad vėl buvau įvertintas, bet manau, kad nežinau, ar iki 100% buvau vertas šio apdovanojimo šiais metais, nes nebuvo mano geriausi metai. Taip pat ir Arvidas galėjo gauti, ir Slavickas. Ir, sakau, esu laimingas, bet nes gavau tokio apdovanojimo. Visą laiką tikiesi, visą laiką sunkiai dirbi ir treniruojasi. Neišimtis ir aš, gal nebuvau kažkoks tai žinomas žaidėjas, bet visą laiką sunkiai dirbau, treniravausi, tikėjau savimi ir tiesiog tikau trenerio schemams, davė pasitikėjimą man, žaidžiau, neblogai sekėsi, gal kartais geriau, kartais prašiau, bet galiausiai tapome čempionais ir esu čia, kur dabar esu.